Sveiki. Sveiki tiems, kurie žiūri iš naujo šitus filmus, kurie dar nematė, prenumeruokit, bus įdomių filmų. O dabar čia prieš kalėdinis, sakysim, pranešimas. Ir toks, sakysim, svarbi žinia. Nuorodas apie šitą informaciją tikslesnės rasit po šio filmo komentaruose. Tai bus Facebooko paskyra ir atskirai internetinis puslapis. Kalba eina apie labdaros fondą. Apie labdarą, kuri 100% iš vienų rankų papuola į tas rankas, kuriams reikia. Kalbu dabar apie Valerijos Novikovo sukurtą pagalbos fondą, sakysim, sunkiai besiverčiantiems žmonėms, ypač jaunoms šeimoms, kuriems yra sunku ir kurie galas sunkiai suduria su kitų galų. Čia kalba eina apie neseniai sukūrusi fondą, kur vieni žmonės gali padėti kitiems daiktais, maistu, taip pat pinigais. Ir kiti žmonės tiems, kuriems reikalinga bus pagalba, jie gaus šitą pagalbą. Bet noriu pabrėžti, kad šitas fondas garantuoja visą 100% gaunamas lėšas atiduoti be jokios filtracijos, skirtingai nuo kitų fondų. Be jokios filtracijos jūs patenka visos lėšos, visi daiktai į rankas tiems, kurie norėtų reikalingą šitą pagalbą. Apie Kalėdas jūs galite šitą šventę, nuostabią šventę, šitą dvasią, sakysim, šitą energiją, šitą džiaugsmą pasidaryti kasdien. Esmė yra ne tame, kad dovanų pripirkti, dovanoti vienas kitiems. Šiaip pačios Kalėdos yra, sakysim, pakeistas pavadinimas. Senasis šitos datos šventimas vadinasi Saturnarija, ją šventė satanistai ir aukodavo mažus vaikus, todėl gerai būtų, jeigu žmonės šiek tiek pasiruošę tams pasikeitimams, tiesiog pakeistų savo mąstymą ir galėtų pradėti galvoti kitaip, Kalėdas daryti kasdien ir tiek savo aplinkoje, savo artimiesiems teikti džiaugsmą, gerą nuotaiką, taip pat dovanas daryti ne tik materialinės, galite ir nematerialinės dovanas teikti tiems, kuriems iš tikrųjų reikia. Kai jūs duosite, jūs atgal gausite. Duosite, sakysim, 10 kažko, tai gausite 50 ar 100. Jeigu darysite tai be įskaičiavimo, jūs džiaugsitės patys gaudami šitą gerą energiją ir taip pat jums bus atlyginta. Tai nebus nuo Dievo, tiesiog jūs gausite nuo Kūrėjo. Taip tiesiog yra sutvertas gyvenimas, ką duodi, viskas yra tavo. Dar kartą primenu, nuorodos yra apačioje po šito filmu, komentaruose. Abi Facebooko paskyra ir taip pat internetinis puslapis. O norintiems prisidėti prie šitos labdaros veiklos, prašome rašyti ten į Facebooko paskyrą arba į internetinį puslapį. Ten yra visos, sakysim, meniu, įsirinksite ir galite surasti reikiamus kontaktus, susieksite su administracija, puslapio arba Facebooko ir galėsite įdėti svarų įnašą į, sakysim, tiems, kuriems reikalinga pagalba, kurie kol kas negali, norėtų, bet negali išsiversti, nes kol kas nėra. Lietuva neina tuo keliu, kur turėtų būti, jinai vis dar priklauso svetimoms jėgoms, iš vienos rankos papuola į kitą ir todėl dar kol kas žmonės net ir normalūs atėję į tą pasakų šalį, kur vadinasi Seimas, negali dar normaliai pasitvarkyti visų reikalų. Ir dar kol kas sunku, mes turėsime vienus kitus metus sunkesnius, kol viskas persivers, persimals. Ir kada jau visiškai žmonės pasikeis valdžioje, aš nekalbu apie šitos naujus, dar ateis kiti, tada mes turėsime normalius įstatymus, normalius mokesčius, mes gyvensime daug geriau, turėsime džiaugsmo, mūsų prekės, kurios vėliau išgarsins Lietuvą, turės paklausą visame pasaulyje. Taigi, mes atsiradome šitame pasaulyje neatsitiktinai ir kol kas tiems, kuriems geriau dabar sekasi, kurie jau plaukia ant bangos 4 viršuje, tiesiog mes galime dabar suteikti pagalbą tiems, kuriems dabar kurį laiką sunku. Ir tai padarius
jausite didelį džiaugsmą, nes kadangi jūs padarysite gerą darbą ir tas gera jūsų energija, kurią jūs atidavėt žmonėms, kuriems reikėjo, jinai grįžta atgal. Grįž nesulaukimai, tiesiog gal po dienos, po mėnesio ir mes, sakysim, tą gėrio ratą, gėrio spiralę suksime ratu. Visiems bus gerai. Kada galės žmonės prekiauti, kaip žinote, nuo seno prekyba yra daug geriau negu karai, daug naudingiau, tai mes galėsime, pajausime ir tą, sakysim, džiaugsmo bangą, sakysim, nedidelę euforiją, kurios mums dabar labai trūksta šiame gyvenime. Taigi, jeigu jūs normaliai dabar turite ir galėsite šiek tiek atsekyti į šalį žmonėms, kurie į banką, sakysim, labdaros banką, kuriems iš tikrųjų reikalinga dabar pagalba, iš tikrųjų dabar sunku dėl netvarkingos mokesčių sistemos ir užlaužtų, užsuktų, sakysim, kainų, tai jūs suteiksite didelį džiaugsmą ir suteiksite nedidelę euforiją, nedidelę tos kalėdinės, taip vadinamos šventės, dovanų apsikeitimo šventės, gal tiksliau, tą dvasią, tą vibraciją, tą nuotaiką jūs pernešite ir dovanosite kitiems žmonėms, kuriems reikalinga šitą pagalbą. Nes dabar tiesiog toks laikas, metai 2, kol vyks tas persimalimas, laikas jau pasisuko ten, kur reikia, įvykiai turės irgi būti tam tikri ateis mūsų gyvenime, bet kol kas tiems, kurie dabar negali pakilti, negali skristi savo sparnais, padėkite, išmokinkite juos skristi. Ir pamatysite labai greitai, labai neužilgo mes pamatysime dar aiškesnius pasikeitimus mūsų šalyje, ne tik mūsų valdžioje, tiesiog ir politikoje pačioje, ir mokesčių sistemoje. Ir jums kiekvienam bus malonu gyventi, nes kiekvienas džiaugsis, kiekvienas užkrės savo džiaugsmu kitą. Vienas laimingas žmogus gali užkrėsti tą energiją 100 ir 10 ir 10 žmonių aplinkui esančių. Tiesiog ta banga yra, sakysim, savotiškas virusas, kuris užkrečia ir kitus žmonės. Taigi dėkoju Jums už tai, kad žiūrite šitą kanalą, kad padėsite, sakysim, padarysite pirmus žingsnius savo gyvenime ir pasuksite reikalingų kelių, kaip sakiau, nors lašelį, nors truputį tiesiog atsekite ir padėti tiems žmonėms ir daryti kalėdas kiekvieną dieną. Jūs tai galite, tiesiog tai nėra sunku, tik tai šiek tiek apkeiskime datas ir vieną datą, sakysim, ištrinam, ko nereikėtų daryti, nes mes per tas dienas atiduodam energiją ne visai tuo adresu, kur reikėtų, o darysime, sakysim, dovanojimą, tokias mažytės kalėdas, tiesiog į mėnesį kartą ar į 2 kartus į mėnesį, kas galite, tiesiog prisijunkite ir dovanokite į pagalbos fondą, ką galite, daiktais, pinigais, galbūt maistu. Ir tie žmonės, kurie, ypač maži tie, kurie dabar ką tik tai pradėjo augti, tie naujoji ta vaikų karta, jie užaugę prisimins šitą gražią šventinę pradžią, nuoširdžią pradžią, jie tai atiduos jums 100-eriopai atgal. Taigi mes turėsime šviesią ateitį, kadangi mes rūpinsimės savo istoriją, savo praeitim ir savo jaunimu, savo mažaisiais, kurie tik tai dabar auga, kuriems reikia papasakoti apie kitokį pasaulį, kuriame nėra karų, kur vyksta gražus gyvenimas, normalus auklėjimas, žmogiški santykiai ir apie visas baisybės tiesiog bus pamiršta tiesiog laiko eigoje. Taigi, ačiū, kad žiūrite, linkiu Jums pasirašyti, prenumeruoti šitą kanalą ir Jūs pamatysite daug įvairiausių dalykų. O dabar atsisveikinu su Jumis, gerų Jums artėjančių švenčių, ne tik šitos metų gražios pabaigos, bet ir kitų dienų, kurios dar ateis pas Jumis į Jūsų gyvenimą su naujais gyvenimo įspūdžiais. Ačiū Jums už dėmesį, iki malonaus ir likite laimingi, likite sveiki. Jūs esate visi stebukladariai, Jums tai reikia kai kuriems iš Jūsų tiesiog įsigyti pasitikėjimo ir Jūs galėsite daryti, kiekvienas iš Jūsų darysite mažą stebuklą. Taigi, dėkoju Jums ir iki malonaus.